Kijeve šią naktį apšaudytas didžiausios Ukrainos tiltų ir tunelių statybos įmonės Mostobud biuras. Į pastato fasadą šauta iš prieštankinio granatsvaidžio. Per išpuolį niekas nenukentėjo, tačiau keliose aukštuose išdužo langai. Anot liudininkų, sprogimą buvo girdėti už 5 kilometrų, o užpuolikai spruko motoroleriu. Policija išpuolį vadina teroristinę ataką, neatmetama, kad užpuolimas surengtas bandant įbauginti Mostobud vadovus. Tai ne pirmas toks išpuolis Kijeve šią vasarą. Liepa 2 prieštankinės granatos paleistos į televizijos 112 Ukraina pastatą.